Kodėl Iron Vytas save vadina diletantu? Okei, būkim teisingi, aš nesu aukščiausio lygio aktorius. Sportas, raumenys ir stereotipai. Kačiokai faktas, kad durni. Bei dvi mylimiausios jo gyvenimo moterys. Geriau kažkur tai labiau nebus. Ir kodėl Jolanta Leonavičiūtė neketina paklūsti moterims primetamiems standartams. Kad būčiau tą eilinę paklusnį mergaitę, reikia mėgautis gyvenimu. Sveiki! Vytautas Medineckas Iron Vytas galėtų būti vadinamas tikru laimės kūdikiu. Jam sekasi viskas, ko jis tik imasi. Jei ne pikti stereotipai apie raumenis auginančius sportininkus. Tačiau Iron Vytas šiandien pažadėjo atskleisti ir švelnėje savo pusę, bei papasakoti, kasgi yra tikroji priežastis, lėmusi jo tokią sėkmingą karjerą. Verslininkas, sportininkas, aktorius, reperis atrodytų, kaip viename žmoguje telpa tiek skirtingų veiklų. Tačiau Vytautas Medineckas Iron Vytas save vadina diletantu, kuris juokdamas įstikina nerintis į veiklas negiliai, o plačiai. Tačiau šio diletanto muzikos kūrinių perklausos siekia milijonus, o kino filmus, kuriuose nusifilmavo, beje didelę dalimi užsienio rinkai, Iron Vytas skaičiuoja dešimtimis. Nejaugi viskas tik dėl didelių raumenų. Vytautas šiandien atvirai dalyjasi jausmais apie savo įvaizdį ir stereotipus. Kačiokai faktas, kad durni. Kačiokai, tai faktas, kad... Nu kam dabar... Kam reikia kačialintis, ane? Nu, racionaliai pamąsto. Tikrai, aš labai dažnai apie tai pagalvoju. Jeigu būtų ateivis iš kosmoso, tu žiūri, žinai, ką tie žmonės daro. Bet ar nėra ta salė ir tas raumenų auginimas susijęs dar ir su kažkokiu grožio, vyriškumo tokiu parodymu? Faktas, kad čia, kad ir mes kokie unikalus vaidintume visi esą ir kad čia aš čia pats sugalvau, ne, nu aš augau 90-aisiais, aš 87 gimimo, tai visus Švarco Stalonės filmus aš žiūrėjau ir tikrai man vaikui... Tavo dievukai. Jo, man vaikui galvą įkelia tas, kas yra gražu ir faina. Tai čia normalu, kad aš netoks pats protingas ir čia, nu, aš sugalvau sportuoti. Ir aš atradau tose filmuose savo artimą vyriškumo tipą. Rajonas kaip tik toksai buvo, kur irgi tas vyriškumo Naujininkuose. Toksai, kur tavo biškiai brutali. Ir man ta simbiozė taip pat ir repas. Pižonų siaubas – propaguojamas vyriškumas be svaigalų. Tokius epitetus apie save pradėjęs kurti muziką girdėjo Iron Vytas. Ne tik girdėjo, tačiau galbūt ir sąmoningai kūrė tokį įvaizdį, kuris atskleistų jo paties gyvenimą. Nu, vaikystės, man patiko muzika, sportas, vėliau atėjo aktorystė, verslas atėjo į gyvenimą dėl to, kad nu, menininkai neuždirba Lietuvoje, turi daryti verslą tam, kad pragyvent. Ir gavosi tas toksai visas kombinacija, kuri, aš manau, ir yra tas Iron Vito mechanizmas, todėl kad jeigu ne sportas, nu, okei, būkim teisingi, aš nesu aukščiausio lygio aktorius, kuris tenais gali išvaidinti ten kažką super. Mano tipažas yra va toks, marozas, kriminalas kažkoks ir taip toliau. Ir dėl mano kūno sudymo, dėl to, kad aš sportuoju, jau aš labiau tinku į tą rolę. Ir man yra lengviau nei kitam, pavyzdžiui, aktoriui suvaidinti marozą. Nes mano backgroundas ten rajoninis ir aš žinau, kaip jie kalba, kaip jie elgiasi ir mano ta aplinka tokia buvo. Mane galbūt tas verslas ir vat visas meno veikla, jinai pervertė tą asmenybę, kad aš suprantu ir tą pusę, va dabar tą kultūrinę pusę visą. Ir tą marozišką pusę, ir man tas nešokiruoja. Ir aš galiu kino aikštelį padaryti va taip, kaip tas marozas, ir plius žiūriu, ai, kad čia kas tinka. Ir aš tinku tam personažui. Muzika lygiai taip pat, su kokiu kūriniu aš iššoviau prieš 10-12 metų galiau. Tai buvo tai mūsų klubas. Aš dabar nepadariau kažkokio tai muzikinio šedevro,
kad tai būtų, wow, susidomi žmonės, kad va, čia yra toks treperis. Ne, tai aš nesakyčiau, kad aš esu ten tobulas muzikantas, ten mane visada persikė, tu koks tu treperis kačiokas. Vytautas jau 7 metus yra vedęs. Santykiuose aš noriu stabilumo ir ramybės, o ne dramų, sako pašnekovas. Tu toks pastovus santykis. Nu, jo, man toksai, nu labiau jo, labiau jo. Nesiblaškantis, žodžiu. Vėlgi tas blaškimasis, kaip čia pasakyt, geriau kažkur tai labiau nebus. Čia mes gyvenam iliuzijos iš tikrųjų, mes tikimės kaip ir su darbo keitimais visokiais, kad va kažkur bus geriau. Esu pakankamai impulsyvus ir ginu savo interesus, tačiau aš esu ir mylintis žmogus, kuris nebijo parodyti savo emocijų. Paklaustas apie savo šeimą, sako pašnekovas. Ypač kai tavęs namuose laukia 2 moteris, taip, ne? Taip. O jos keičia tavo gyvenimą, suminkština tavo širdį, daro jautresnį tave? Turbūt dukra suminkština labiausiai. Dukra suminkština labiausiai, nes va čia yra... Čia yra tas toksai momentas, kaip tu, va irgi toks kietas, čia tai ten tos pačios dainos apie tas mergaitės arktikas visokis ir tu galvoji, kartais gal aš ir propaguoju tas tokias panas lengvo, nu kaip pasakyt, nelengvo elgesio, bet tokias, nu, fifas, ne? O aš nežinau, kaip aš noriu, kad kokiam pasaulyje mano vaikas augtų. Paklaustas, ar negali būti taip, kad milžiniškas pastangas dėl savo kūno dedantis ir itin daug sportuojantis žmonės iš tikrųjų slepia galybę kompleksų ir nepilnavertiškumą, Vytautas sako, su tuo nesutinkantis. O daug merginų dėmesio sulaukia sportuojantis žinomi vyrai? Dėl žinomumo, tai galbūt labiau negu dėl sporto, nes šiaip, jo, dėl to, kad sportas, čia aš atsimenu, kažkas iš kačiokų, gal net Švarco buvo žodžiai, kur pradėjo sportuoti, ne, galvoja, bus merginų dėmesys ir yra memai, o aplinkui tave bičiai sako, o kaip tu prisikačialini salį, kaip tu gerai atrodi. Ir tu toks, plema, tai panas, tai kur jūs sakyti, nes tai yra normalu, čia yra... Mes kečiokai tokie biški tą bigoreksiją sergam, mums atrodo visada mažai, mums reikia, kad didesnis bičius, kad visas, o merginam, nu, to nereikia, sportiškas kūnas, tai faktas, galbūt yra daugeliui merginų gražus, nulėtas kūnas, kaip, nežinau, ten Ronaldo, ne, ten biški raumenukų, biški to, bet kas jau per daug, tas jau, kas čia tavo rankos kaip bežionis. Gyvenimas per trumpas užsiimti tik viena veikla. Man tai būtų pernelyg nuobodu, sako pašnekovas. Tai tau dabar 36, ar ne? Tai nuo to 9 metų berniuko iš Naujininkų ir tos brutalios erdvės. Tai kaip dabar tavo ta vyriškumo sąvoka prasiplėtė? Kas tau dabar yra vyriškumas apart didelių raumenų? Iš tikrųjų, vyriškumas tai yra atsakomybė. Galbūt tik, kad su kita žanda pas mane nėra mano... Stiprioji pusė. Mano stiprioji pusė ir nėra mano to vyriškumo šita. Bet atsakomybė ir ypatingai ten, kas liečia, jau kai tu tampi va tėvas, va iš vyro pusės, tai pas tave taip pasikeičia. Nu, ir taip aš žiūrėdavau visada, ką aš neku ir ką, kokius žodžius vartoju dainuosi ir nei vieno nereikalingo tenais propagandinio kažkokio dalyko. Aš nedėdavau, bet seksizmo tiesiog. Ir visokių tokių pašiepimų moterų atžvilgių, nu yra ten? Nu, ten nėra seksizmas, aš nežinau, ar kaip tai įvardint. Nu, va dabar galvoju, kurioje dainuoji, kad tai būtų... Nu, tokia truputėlė kategorizavimo moterų ten... Stereotipų tai vienareikšmiškai, stereotipų tai vienareikšmiškai ir tiek apie vyrų, tiek apie moterų. Tu tokia seksi, dėmes mėgsti, kad šiandien pasirinksi, tamgi pasiseks. Gi filmuoji Instagramui, žavėsiu savo transliuoj istoriją, kokie tuoji gyveni be plano į rytoj. Pavyzdžiui, mergaitė Arktika, ne? Ir taip atrodo, tu tokia seksi, dėmes mėgsti. Ir vis tiek moteris atranda save. Jo, aš seksi ir dėmesį mėgstu.
Ir... Bet tai tu taip, kurdamas žmonės stereotipizuoji, kad jiems būtų lengviau suprasti. Aš tai turbūt nesąmoningai, tai yra nesąmoningai, nu, ta prasme, tai yra tiesiog kūryba, kuri liejasi, bet faktas, kad aš va dabar kalbant analizuoju, aš galvoju, kodėl, nes užklausiai taip ir galvoju. Bet čia, žinai, va, aš galbūt, taip... galbūt užklausiai. Bet ar tu nemanai, kad čia, kaip čia sakyt, tada... Tai gaunasi tas repas kūryba kvailiems žmonėm, kurie nesupranta perkeltinių prasmių, kurie, žinai, tiesiai šviesiai suvariu. Ar nėra repas ta žandras toksai? Ne, tai čia atvirkščiai repiai yra labai daug dvigubų prasmių. Iron Vita sako, tikra tiesa, kad duris į visas jo veiklas atidarė sportas. Dažniausiai apie kačiokus, tokius kaip tu, sako, kad, nu jo, kačios tie daug, bet knygų tai neskaito. Kaip mes su Marium Repšiu esam vieną kūrinį rašę, geriau kažką daryti, negu skaityti. Knygų mūjo vadinasi. Vėlgi, knygų, aš nesakyčiau, kad aš esu knygų skaitalas, tas žmogus, kuris labai mėgsta knygas. Nu, nors prisipažįsti. Ne, tai čia faktas. Tai man sakyt, kad aš ten literatūros mėgėjas, kažkokios grožinės, tikrai nesu. Iš mano skaitytų knygų, tai yra visos popsinės knygos, kai aš... Koelio. Taip. O vėliau buvo, aš pradėjau verslą. 20 metais ir vat, tuo laikotarpiu aš ir seminarus vaikščiu, ir pats vėliau vedžiau seminarus, kviesdavo kaip jauną verslininką, muzikantą, ten, kuris padarė verslą ir kaip svajonė pavers verslų, visokius tokius vesdavau. Ir aš skaitydavau 4 darbo dienų savaitę, kaip daryti įtaką draugams, kaip susirasti draugų ir daryti įtaką žmonėm, tada marketingo knygas, va tokias aš skaičiau. Ir man jos įdomios, bet aš turėdavau va, vieną bėdą tokią. Aš pradedu skaityti tą knygą, jeigu vakare, aš išgirstu idėją ir aš, man reikia pritaikyti šopę. Nu, kas neblogai? Nu, bet ne 12 naktie. Taip. Vėlgi, aš manau, kaip pasakysiu, tai baisiai skambės, kad knygos yra pervertintos vien tik tai knygos to tokio, čia ne vienintelė korta, kad ar skaitai knygas, ar ne, yra labai daug durnių, kurie skaito knygą, žiauriai daug durnių. Galim, negalime būti laimingi, skaičius sveikia, ne per tokių skirtingi, kas man patinka, tau nepatinka, fakiai reiktų, jei tau taip netinka. Vytautas pradėjo repuoti ir kurti muziką prieš 12 metų. Iš pradžių tai atrodė tik nerimtas užsiėmimas, hobis. Tačiau nejučia per šį laikotarpį gimė jau 7 albumai. O verslas vėlgi susijęs su sportu mano. Tai yra maisto papildų parduotuvė, sporto rūbus gamindavo iki tol. Tai... Ir čia yra pati pelningiausia tavo veikla, verslas. Ar jau pasikeitė svarstyklės? Nu, teoriškai per visą laiką tai taip. Bet yra tikrai tokių projektų ir tokių mėnesių, kad tikrai persveria mano ta kita veikla, dėl to, kad būna sukrenta ir filmavimo pamainos, ir koncertai. Ir jeigu dar tą mėnesį produsuojam kokią nors laidą, nu, tai jau antrą planą eina mano verslas. Jeigu ne verslas, tai aš nebūčiau tikrai rašęs daugelio kūrinių, dėl to, kad nu, nuo pat pradžių tu vis tiek eini į studiją, moki už įrašus, nekoncertuoji pradžio, arba koncertuoji už dykį, arba koncertuoji už ten 100 litų tuo metu. O kur tik nėra tekę Iron Vytui koncertuoti? Atlikėjas neslepia nuo pat karjeros pradžios ėjęs visur, kur tik jį kvietė. Kokios tokios įsimintiniausios vietos, kur esi koncertavęs? Pataisos namuose koncertuoti, aš koncertavau 3 kartus, berods pataisos namuose, tai nu, kalėjimuose, ten Raveniškėse, Vilnius, Marijampolės kolonijose, bet ten faina, ten tavo žmonės kažkaip tave priima, bet keišiausia tai buvo Mitelicoj, bet gavosi... Klubas toks, buvęs Vilniaus. Buvęs Vilniaus klubas, kur vieni maro, ta prasme, Vilniaus periferijos maros varo. Tai man nėra, kad man šokiruotų jie, ta prasme, aš augęs tarp tokių, man viskas okei, bet dar tai buvo... Mano karjeros pradžioj, kol kūriniai buvo labai reperiški ir mane pakvietė vienas sporto klubas į savo gimtadienį ir sako, atvarysi pas mus pakoncertuoti. Aš sakau, gerai, nu hebra, atvarysiu, jų reiškiasi naujametinis vakarėlis. Ir jie nepasakė, kad jie ne visą klubą įsinuomojo, o keletą staliukų. Ir gavosi, kad aš atvarau koncertuoti.
Ir aš matau, kaip tokios tetulės jau ne pirmo jaunumo šoka, tokie, nu, jau kaip dėdai tenais. Nu, ne dėdai, dabar plius minus mano metų, bet įsidėjo barsėtką į pašoną su mėgstuku iš gariūnų. Ir groja malinkį, malinkį, ir, vat, ir aš žiūriu ir galvoju, man čia dabar groti reiks. Ir dar atsimenu, pristatinėja rusiškai mane. Aš stoviu už sienas ir man toks juokas. Ir hebra, atsisuka kažkai. Ir aš kažkodėl atsimenu tos du veidus, tą porą tokio provincijos Vilniaus rusakalbės provincijos. Ir aš, ja, rankas į viršų, ei, jau, kažką tai darau. Ir jie tokiai nesupranta, kur aš vėliau atvarydavau grot kur nors. Ir sakau, hebra, aš grau mitėlicu, tai taip niekas nebaisu. Iron Vita sako prie dainų tekstų sėdintis valandų valandas. Teigia ir savo, ir kitų kūryboje visada pastebintis, jei vienas ar kitas žodis būna panaudotas tik dėl gražaus rimo. Šiaip sunku tikrai įsivaizduoti tave, nors tu tą ir darai. Tas, vat, kaip čia sakai, kačiokas, kaip prisėdi prie, nežinau, tam popieriaus lapo ir rašai eiles savo dainom. Tokie atrodo, žinai, kontrastai su tavimi. Tai vat vėlgi, čia yra stereotipai, bet tai tikrai tarp tų stereotipų tipažų yra iš... didelė dalis greunančių šitus mitus, ne? Kaip ir aš sėdėdamas su ragatke iš džimo. Aš galiu parašyti ir parašau ten piktesnį, agresyvesnį dainą, bet aš stebėdamas visus vyrus, matau, kokie jie iš tikrųjų yra jautrus viduje. Aš atleidžiu viską, kai tu glostai mano kūną. Arba durų dūra yra tokia daina, aš atleidžiu viską, kai tu glostai mano kūną, durų dūra, durų dūra, yra toksai senas kūrinys. Ir ten vėlgi aš tipažą pamačiau vienam renginį, kaip solidus verslininkai tikrai išsilavinę matosi žmonės, šviesų žmonės, ne bandiulnikai, kur turi babkį. Ir jų poras yra ant tiek fifos, ant tiek, nu, ir vizualiai fifos, ir šnekėjimo man nėra fifos. Ir aš giliau nepažįstu, bet, nu, tas jau stereotipų stereotipas. Ir aš žiūriu, jie bendrauja, ir aš taip galvoju. Ir tau rašosi dainos tekstas. Ir aš galvoju, o ką tu su jie veiki, žmogau? Ta prasme, ką jūs kalbat? Kaip jūs leidžiat laisvalaikį? Kas jūs sieja? Ir supratau, kad tik vienas sieja. Aš atleidžiu viską, kai tu glostai mano kūną, durų durą. Ir jinai, a, taip, aš durnelė, nu, atsiprašau, bet va tai. Ir tai yra, nu, tai yra tikra, tai yra galbūt ir kažkiek tiesmuka. Tikslaus treniruočių grafiko Iron Vitas neturi. Tačiau sportuoja kasdien, eina į visus Vilniaus sporto klubus. O krepšį su sportinė apranga vežiojasi visada ir visur su savimi. Sportas yra tavo gyvenimo toks, kaip sakant, ašis, ar ne? Kiek praleidi sporto salėje laiko? Sporto salėje praleidžiu priklauso nuo periodo. Dabar, artėjant vasarą, aš praleidžiu... Beach body? Jo, beach body, nes nu, kur Iron Vitas išeis su pilvu. Palangoj. Taip. Varau ryte kardio po valandą, kiekvieną dieną. Valandą dviratis arba bėgimo takelis įmasi kalną. Ir tada vakare, pusantros dvi valandas jau kačialka. Tai kardio per savaitę 7 kardio, o kačialku kokios nu 5-6. Kai mane išmokė sportas ir turbūt visose veiklose, norint rezultatų, turi dirbti. Viskas. Tai nuo ten 14-15 metų žinau, kad jeigu nori bicepsą ten pusę centimetro didesnio, turėsi dirbti metus. Tai turbūt ta disciplina man ir persikelia į muziką ir taip toliau, kai dabar jaunimas išleidžia vieną gabalą. Kada mane žinos, kada apie mane kalbės? Ir aš sakau, hebra, pas mane oficialiai išleista gal 90 dainų Spotify iš tų visų albumų.
Aš buvęs turbūt visose didžiausiose televizijos laidose, žvaigždžių duetuose, tikri vyrai per LTV, visose auksiniuose protas, šokių projektai, nesuskaičiuojama galybė projektų, filmų, serialų lietuviškų pilna, užsienio, ant tiek daug ir tu vis tiek tai turi dirbt norint to rezultato. Dėl vieno kūrinio, tu gali vieno kūrinio išaust, tau paklausys 2-3 mėnesius, wow, fainai, nieko nepadarys, tave užmirš už metų. Streso harmonija. Taip savo būseną sporto salėje, kilnojant svarmenis, apibūdina Iron Vytas. Kai per seminarus irgi pasakodavo apie ten savo istoriją ir jaunimas, o kaip man susimotyvuoti sportuoti? Tai sakau, nenori, man sunku, tai nesportuok. Kaip nesportuok? Sakau, žiūrėk, jeigu tu nori ir nesportuoji, reiškia, tu nenori. Nes kai tu į tūliką nori, tikrai, tai tu nuėsi. Kai da biški norėsi, tai da tu nenuėsi. O kada labai norėsi, tada tiesiog taikinį. Taip ir su sportu. Atras, kas tau patinka ir viskas. O ką visi tokio, jokingo, baisaus apie save girdėjęs? Kad durnas kačiokas ir kačiokai nemoka repuot, šveplas. Šveplas durnas kečiok. Ne, nereikia ašarų, laimė medžių gailius, rasiu skris, jei sugrįžo žemė vasarą, tai ir mylimo sugrįžti. Man visą laiką toksai, tipo, hebra, tai kečiokas, tai būt tada ne kečioku, ar apkūnus būtum, tada tavo repas geresnis būtų, jeigu tu ten nesportuotum, o valgytum tik tai burgerius, ne? Tada tavo repas teisingesnis pasidarytų. Arba būdavo, tai verslininkas čia, aišku, babkių turi, tai gali įsirašyti dainas ir čia tai hebra, tai kas jums trukdo daryti? Jūs einat lygiai taip pat į darbus, jūs einat į darbą, parduodat savo laiką. Jūs parduodat savo laiko darbe, kažkur vairuodami ten kažkokią fūrą, ar ten, dirbdami ofise vadybininkų, jūs parduodat savo laiką. Jūs irgi tai darot už pinigus. Tai kaip gali būti netru daryti verslą? Tu susikuri savo darbo vietą, uždirbi pinigus ir tuos pinigus gali investuoti geresnį muziką, geresnį klipą ir taip toliau. Tai kas yra netikra? O savo raumenų jėgą Iron Vytui yra tekę pademonstruoti ir nelabai smagiomis aplinkybėmis. Kai po vieno konflikto jis buvo patrauktas baudžiamojon atsakomybėn ir nuteistas. Mes turės baudžiamąją bylą už žmogaus... Ir nuteistas už žmogaus sužalojimą, ar ne? Taip. Kaip čia taip atsitinka, kad tu lik, kaip ir žinai, kad esi ir žinomas, ir turėtum jau... Bet kokių provokacijų maksimaliai saugotis? Turi saugotis, bet čia yra, mano, kur sakau, yra amplitudė tokia, nuo pradžios iki pabaigos. Čia esu aš tas sėdintis, jautrus, rašantis eilės mylimai su ašarą makysę, o čia esu aš tas agresyvus, kur smogiu žmogui per veidą. Tai aš esu toks. Ir yra ne kartą buvę įvairiausių situacijų gyvenime, tikrai aš neslėpsiu, ir šita viena iš jų, dėl kurios aš tikrai nesigailiu, nepasakyčiau, kad aš gailiuosi. Vytautas sako tik gynęs brolį nuo neblaivaus asmens, tačiau teismas įrodė žinomo vyro kaltę. Susimokėjau baudą, gavau metus lygtinai, tai man čia yra, kaip sakant, nesiaubas kažkoks. Bet kažkokias išvadas pasidarei, kad nereiktų kažkaip atsidurtose situacijose. Tai yra neįmanoma. Teatro mėgėjai turėjo nemenkai nustepti viename žymiausių režisieriaus Oskaro Koršunovo spektaklių, išvydę Iron Vytą didžiojoje teatro scenoje. O ir jis pats sako, ilgai negalėjęs priprasti prie šio savo amplua. Padėjo tik tai, kad Vytautas jau keletą metų ištisai filmuojasi Lietuvos ir užsienio filmuose. Jaučiuosi, visur šiek tiek diletantas, Iron Vytas, kuris gyvena savo fainą gyvenimą, ten, kas jam patinka, bet kažkur labai giliai ten nekapsto ir
Ir tada tu, jausdamas šiokį tokį kompleksą dėl savo prierašo prie savo prie Iron Vito aktorius, nes aš nebaigęs, nu ir vėliau pagalvau, tai palauk, aš filmavausi 10 lietuviškų serialų, 10 užsienio serialų ir filmų. Tada filmavausi tiek pas Emilį Vėlyvį, pas garsius režisierius, su garsiausiais aktoriais kartu visur būdavom scenose. Ir čia dar Oskaras Koršunovas tau sako gerą žodį. Ir galvoju, nu tai gal man nereikia kompleksuoti, kad aš čia diletantas. Grįžtant prie jaunimo, kai manęs klausė, o ką padaryti, kad nusipilnuoti? Sakau, eik, užsiregistruok Actor Agency, eik, bet kur pradėti. Tai, kad man ten šūdą siūlo ten po 5 eurų į kažkokias ten masofkės ten pusiau. Tai sakau, taip, o kaip tu, ką tu nori parodyti iškart į pagrindinį vaidmenį? Tai kiek aš tu apsauginio atvaidinęs ten prieš tų 10 metų užsienio filmuose stovi? Yes, go, no, yes. Vat šitų, tai tu jai ir tiesiog ir būdavai. Ir kažkur pastovėdavai. Ir vėliau, toliau, tave kažkur... Ai, šitas... Ir vat būda, šitas kačiokas kalbėt gali. Jolanta Leonavičiūtė kadaise išgarsėjo televizijos projektuose. Kaip pasakytų dauguma lietuvių, žinoma, dėl savo įspūdingos išvaizdos. O Jolanta ir neketina slėptis po ilgais sijonais ir savo seksualių įvaizdžių bei provokuojančiomis nuotraukomis, oi kaip pykdo konservatyvius lietuvius. Tačiau su Jolanta šiandien kalbėsime apie tai, kodėl gražuoliams taip dažnai nesiseka meilėje. Socialinėse tinkluose sporto trenerė, modelis ir įvairių televizijos projektų dalyvė Jolanta Leonavičiūtė, kaip mėgstama sakyti, tiesiog sprogdina internetą savo itin seksualiomis nuotraukomis. Ir į kritiką ar bandymą ją sugėdinti nė nekreipia dėmesio. Taip, aš netitinku lietuvių standartų, kokia turi būti moteris, ir neketinu to daryti, sako pašnekovė. Reikia mėgautis gyvenimu savo, viskas, o standartinė moteris labai dažnai užguita, kad nai moteris ir viskas daugiau nieko gyvenime negali daryti, tik tai sėdėti namuose su vaikais ir dirbti nuo ryto iki vakaro. O būti matomai, būti gyventi savo gyvenimą, eiti ir dalinti šypseną, tai dažnai daug kam atrodo keista ir nestandartiška. Tai mano to gyvenime nėra ir ką žinau, aš tokia. Turbūt neprivedu savo prie tos standartinės moteris. Jolantai 41, tačiau savo išvaizdą ji yra visiškai patenkinta. Moteris neslepia, būtent grožis ir dailus kūnas tapo jos žinomumo priežastimi ir atvėrė visas duris. Dabar žmonės tampa sąmoningesni ir suvokia, kad gražus išpuoselytas sveikas kūnas perteiktas estetiškai, tai yra kaip meno dalis. Mene, pasaulyje, visur, taip pasine, jau nuo senų laikų. Tik tais žmonės labai sugėdinti, užspausti tuo, kas jie yra. Nes kūnas tai yra vieninteliai namai, kuriuose mes privalom gyventi visą gyvenimą. Ir jeigu mes perteikiam gražiai, mes parodom, kad tai yra mūsų namai, kokius gražius mes namus turim. Tai galim pasakyti taip, kad jums, jūsų kūnas yra meno kūrinys, į kurį jūs investuojat ir laiko, ir pastangų. Ir tai yra, kaip sakant, jūsų darbo rezultatas sunkaus. Taip, ir labai, labai dažnai džiaugiuosi, kad kažkur į miestą labai retai išlendu, bet kai išlendu, kad tikrai ne viena moteris prieina, moteris, kad gaučiau kažkokį tai ar negerą žodį, nu niekada nebuvo. Gyvenimas miške, prestižinėme Vilniaus rajone. Kasdienis sportas, pokalbiai su klientėmis ir, aišku, egzotiškos, kvapą gniaužiančios kelionės. Taip dabar gyvena sporto trenerė. O yra buvę turtingų vyrų, verslininkų, kurie bandė, na, tam tikrą prasme, pirkti meilę. Bandyti pasigirti kažkokiais prabangiais dalykais. Aišku, dažnai būdavo, ar kai dirbo dar su laida filmuodavom apie renginius, tai būdavo ar restorane, ar kur filmuojam prieina. Koks nors ten vyriškis sako, ačiū, Jolanta, aš čia toks anoks, tu nežinai, kas čia aš toks. Čia vat norėčiau, čia vat šampaną nupirsiko, aš negeriu, aš vairuoju. Stengiuosi duoti savo, kiek galiu. Aš kaip labai gerų žodžių laiką savo sakau, leisk savo turėti.
Tai va, kai mes leidžiam savo turėti, tai gyvenime viskas dėliojasi taip, kad mes ir turėtume. Kad, o pas žmogus dažnai save priboja, aš negaliu to, man per sunku, laiko neturiu, man per brangu. Jolanta sako visą gyvenimą gyvenanti sau. O dabar viskas dar paprasčiau. Sūnus jau užaugintas ir pradeda pirmuosius savarankiško gyvenimo žingsnius. Niekada nesakau ne savo svajonėms, sako pašnekovė. Jūs turbūt daug gaunate dėmesio iš vyrų, vyriškos giminės. Na, dėmesys tai visą laiką pas mane būdavo. Tai tiesiog kaip tu tai dėmesį reaguoji aš. Na, visai gyvenimą pas mane buvo toks, kad geriau būsiu viena, negu būsiu su bet kuom. Taip, kad tas dėmesys tai visą laiką jisai malonus, aišku. Bet kiekvienas dėmesys turi savo ribas. Tai kaip ir aš turiu savo ribas. Dėmesį patinka gauti, aišku, malonu, bet iki tam tikro lygio, kad visą laiką turiu savo tą vadinamą tokią sieną, iki kur žmogus gali prieiti. Tai neprisileidžiu aš visų, prisileidžiu tik tais tą vyrą, kuris paliečia mano širdies ir sielos gelmes. Bet aš įsivaizduoju, jūsų draugui tai turėtų būti nu, nelengva, matant, kaip jūs atsisuka, kai gaunat ten kažkokių žinučių, vis tiek nu, turi pats kaip vyras savim pasitikėti. Na, manau, kad mano vyras tikrai savim pasitikė ir tikrai pats irgi vyras, kuris gauna nemažai dėmesio, tai pas mus toksai balansas. Nepaisant nuolatinio vyrų dėmesio, Jolanta sako daug metų praleidusi viena ir tik prieš kelerius sutiko savo širdies draugą. Esat pasakusi apie vyro išdavystę sūnaus tėvo, ar ne? Kai sužinojot 3 savaičių, kai jis buvo kūdikis, kad jūsų mylimasis turi kitą moterį? Ten buvo taip, kad kai pagimdžiau sūnų, jam buvo 3 savaitės ir tada aš jaučiau, kad kažkas yra ne taip. Vis tiek mes moteris daug dalykų jaučiam. Ir tai jo paklausė, ar tu mane myli, tai tiesiog patylėjo ir sako, ne, aš tais nemyliu, aš šokiu savo kito vyro. Tada dar nesakė, kad jisai ten kitą moterį buvo susiradęs, kai aš laukiausi. Bet toks tai jautrus momentas. Jo, tai buvo gyvenimo pasidžiausias šokas, tai buvo kaip pusė manęs išplėšta ir pusė manęs mirė. Tai tikrai buvo labai skaudus gyvenimo. Ir dar tokia jaunų 22 metų, ar nebuvo? Jo, kažkas tokio, tai tikrai daug metų praėjo, bet tie dalykai užaugino mane ir padarė tokį žmogum, kokiu aš esu dabar. Tai kaip manau, viskas gyvenime turi reikšmę. Mano sūnaus tėtis jisai visą laiką sakydavo ir sako, tu buvai esi mano vienintelį gyvenimo meilę, aš labai atsiprašau viską, ką aš to padariau ir aš labai noriu, kad tu būtum laiminga ir atsiprašau. O atleidot jam? Atsiprašau už viską, ar tai, ką aš to padariau. Ar neįmanoma tokių dalykų atleisti? Čia nėra toks dalykas, atleido ar neatleido, čia yra gyvenimo etapas, kuris buvo baigėsi ir viskas. Aš tą pasmeistą žmogų žiūriu tik tais kaip savo sūnaus tėtį, galbūt tuo momentu jam buvo tai geriau, galbūt jautėsi jisai laimingas tuo momentu. Tai pikti yra dėl atsakomybė gyvenime? Atsakomybė, jo. Aišku, žmogus dalinai ir bėgo ir nuo atsakomybės, ir aišku, kiti dalykai, bet aišku, ateina laikas, kai labai dažnai tokie žmonės suvokia, kad kaip jie sugriovė savo gyvenimą ir savo tą buvusią laimę, kurią turėjo. Ar niekada nenorėt sukurti šeimos dar kartą, dar turėt vaikų? Po to tokio smūgio, kas buvo, tai šis net nenorėjau iki vyro aplamai, šis jau gyvenime nenorėjau savo nieko prisileisti. Labai tokia už tai sieną užsiauginau ir tas psichologinis vis tiek faktorius buvo, kad nesinori vėl būti skaudintai, nes tikrai buvo labai sunkus etapas. Tai tikrai tai buvo. Tai natūralus dalykas, kad norisi apsisaugoti nuo to, kas buvo skaudu. Tačiau kodėl taip dažnai nutinka, kad tituluotoms, pripažintoms gražuolėms, kurioms išvaizda tampa priemonė išgarsėti, asmeniniame gyvenime taip dažnai nutinka daugybė nesėkmių? Dėl ko gražuolėms asmeninis gyvenimas nu, bet ne visada susiklosto ir netgi gana dažnai susiklosto kažkaip nu, kitaip galbūt negu jas norėtų?
Gal nusivylė tiesiog vyrais, nes graži moteris vis tiek yra toks pagrindinis traukos centras. Ir pritraukia tikrai ne vien tik tuos vyrus, kurie ieško tos meilės, šilumos, ramybės ar to žmogaus šeiminio gyvenimo. Taip, taip, tikrai pritraukia ir daug tų vyrų, kuriems tiesiog graži moteris yra kaip graži statulėlė šalia. Nes manau, tai yra labai, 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 labai dažnas atvejis. Ir jos užsidaro savyje ir galvoja, geriau būčiau kokia ten negražutė mergaitė, ofisinė ar kokia pilka pelytė. Bet turėčiau tai mylimą, kuris vyra, kuris vis laiką bus šalia manęs. Tai aišku, dėl to ir labai dažnai būna tokia atveju, kad ar ten ar nusižudė, ar labai graži moteris, kokias ten vis ten pasaulyje, ar dar šiaip dažnai tokių dalykų išgirstam, kad viena ir kita baigė savo gyvenimą. Tai aš manau, tiesiog nusivylimas aplinka gyvenimu, kad tas grožis labai traukia, bet jisai sukelia daug skausmo. Būtent televiziniai projektai kadaise Jolantai padėjo išgarsėti. Šiandien jis sako, žinomumas visada atsiperka. Štai ji šiandien visų mėgstama sporto trenerė. Tiesa, treniruojanti tik moteris. Tačiau Jolanta netaip seniai nėrė ir verslo pasaulį bei atidarė savo elektroninę parduotuvę. Tai televizija, tas viešumas davė tikrai daug toks iš savęs išsilaisvinimas, to vidinės ramybės daug ir priimimo save tokia, kokia aš esu, nes tikrai kabinėtis prie savęs, jeigu aš pradėčiau, tikrai galėčiau surasti, kas man nepatinka. O kas buvo sunku psichologiškai? Emociškai tai natūralus dalykas, kai esi iškeliama ant piedestalo ir visi tą pradeda analizuoti kiekvieną tavo gyvenimo įvykį, ar šiaip kiekvieną ten vos ne pirstelėjimą, nesvarbu koks jisai, ar ten ar gilytėm, ar negilytėm, tai aišku, tas dalykas buvo toks ganėtinai sunkus, ir bet tai yra buvo dalis augimo. Aš anksčiau, kiek savai prisimenu, aš labai būdavau druvi mergaitė. Man mokykloje prieiti prie kažko paklausti, kiek valandų būdavo be galo, atrodo, ten širdis jau kalatojasi. Labai tai, sunku. Tai televizija, jo. Tai visi projektai, davė drąsos. Labai, ne tai, kad tos drąsos, bet tikėjimas savimi, išsivadavimo iš savęs, nes labai daug kompleksų turėjau, labai daug irgi, nes turbūt sunku patikėti. Dalinai ėjo ir iš tėvų, kad oi ne, nereikia, tai nedaryk, per sunku, kam tu ten keliauji, kam tu ten reikia. Visą laiką būdavo toksai bandymas užspausti, įkišti mane į tą vadinamą standartų kvadratą, kad būčiau tą eilinę paklusni mergaitę ir paklusni gyvenimo tos vadinamos sisteminė moteris, kuri gyvena pagal taisyklės, turi daryti taip ar anaip. Ir buvo toks etapas jūsų gyvenime, kad taip ir darėt? Aš nežinau, kodėl, bet aš turėjau visą laiką vidui tą tokį norą išsivaduoti iš šito, ištrūkti. Jau kažkas mane bandydavo kontroliuoti, ar bandydavo liepti, kad turėčiau štai ar vienai kitaip daryti, jaučiu, kad tai yra ne mano kelias, man toks vidinis pasipriešimas, kad ne, aš kažkaip tais kitai bandysiu. Tas toksai vidinis maištas, bet jos vidinis. Jo, ir žingsnis po žingsnis toks išsilaisvino. Dirbdama trenerė Jolanta sako pastebinti, kad jauni žmonės perdėtai priekabiai vertina savo kūną bei turi nemažai kompleksų. Aš įsivaizduoju kažkaip, kad moterim, kurių va, tas pagrindinis kaip darbo ir saviraiškos įrankis yra jų gražus kūnas, turėtų būti labai baisu senti. Jum yra 41, ar ne? Be abejo, atrodot nuostabiai. Bet kai tas laikas tiksi ir tau nu, vis tiek turbūt reikia vis daugiau pastangų būti taip pat tokiai Amazonijai. Ne, tai kokios tos pastangos? Pastangos turėtų būti, kad žmogus kleistų teigiamą energiją. Viskas, kas yra neigiama, labai ardo mūsų ląsteles, blokuoja ir kūnas negali panaudoti tos gyvybinės energijos savęs taisymų, tvarkymų. Kai žmogus yra pastovioje stresiniai būkliai, pastoviai skleidžia tą blogį pykti, tai tie dalykai sėdina, aišku, nekokybiškas, prastas maistas rinkimasis. Mes tikrai galim skaniai, kokybiškai, pilnavertiškai maitintis, net nereikia investuoti daug pinigų, tiesiog yra, tai yra pasirinkimas. Elementari mankšta, sportas irgi jisai priduoda prie ląstelių aktyvacijai, kad aktyvinti kraujotaką, kad mūsų kūnas išliktų kuo ilgiau toks, kokį mes turim. Pats geriausias dalykas gyvenime, kai mes galim, aš
išsireiškus, kad nejausti savo kūno, nejausti reiškia, nejausti, kad kažkur skauda, kažkur diskomfortas, kažkas ten traška, braška, va čia yra sveikata. Dėl to reikia sportuoti tam, kad mes nejaustume savo kūno, nes galima turėti belenkiek ten milijonų sąskaitoj, nuvažiuoti į pačią gražiausią pasaulio vietą, nežinau, atostogauti ir sėtis, bet jeigu atsikelia žmogus ryte su maudžiančia nugara, su skaudančiais sanariais, kaklas, tai kaip jisai gali mėgautis tom, kai jisai turi? Mano tikslas niekada nebuvo brangus daiktai. Daug mieliau išleidžiu savo pinigus įspūdžiams. Ir namams prie miško, nes tikiu, kad gamta žmogų gydo ir pakrauna, sako Jolanta. Praeitis metais į Antarktidą, po to Pietų Ameriką, toks energijos pasikrovimas, toks, nu man tai čia yra pas svarbiausias dalykas, kad aš galėčiau vėl pakrauti savo tą bateriją ir spinduliuoti. Bet jūs tai labiausiai taip įsivaizduotume prie baseino su kokteiliu, ten kokiam prabangiam kurorte. Bet jūs leidžiatės ir į tokias sudėtingas keliones, fiziškai sunkias, kur ne kiekvienas vyras toli gražas sutiktų su sunkia kuprinė ir atšiauriom ir sąlygom, ar ne? Mhm. Tai mano visos kelionės yra vat, su kuprinė. Aš jau, kad to bagažinio lagamino jau nežinau, kiek metų niekada nenaudoju, neturiu. Visai ką kuprinė, kad lygiai taip pat įsišėlius irgi su kuprinė. Tai Antarktida, į Pietų Ameriką irgi visur su kuprinė, visur mano tas rankinis vadinamas bagažas. Irgi Tailandą ir keliam irgi su draugu, tai irgi su kuprinė visur. Tai... Ar tokios egzotiškos kelionės į tolimus kraštus yra brangios? Tai kiekvienas žmogus pasirinkimas, ar jisai nori gyventi... Pavyzdžiui, Antarktida. Jo, Antarktida, tai taip, čia buvo pati brangiausia mano gyvenimo kelionė, tai, bet kaip minėjau, tai tik tais, na, į Antarktidą vieną kartą gyvenimą, tai tikrai vertėtų nukeliauti. Tai čia nėra ta vieta, kur tikrai dabar vasi kiekvienais metais galvos ir ten po kelių. Tai va, tai čia, na, jo, ten, bet tikrai verta ten į Antarktidą nukeliauti, aišku, brangios. Bet... Kai aš renkuosi gyvenamasis vietas, visas keliones aš organizuoju sapatį. Jolantai patogiai keliauti po Europos miestus paprasčiausiai nuo bodu. Ji renkasi egzotiškas keliones su kuprine ant pečių į tolimiausius žemės kampelius. Iš vis, vat, kai keliau Pietų Ameriką, tai pusę laiko gyvenau hosteliuose. Tai tikrai labai smagu sutinki kitų keliautojų ir kurie dalinasi savo patirtimi. Pusę laiko aš rinkausi, kad jau viena truputėlį pasibūt, bet viskas yra labai laisva ir prieinama. Čia Lietuvoj, galiu sakyti, man brangu yra atostogauti, negu keliauti į šešėlius. Nes tai yra mūsų prioritetai, ką mes galim pasirinkti ir vietas, ir kaip mes norim tą dalyką atlikti. Nes aplamai Lietuva labai brangi valstybė, tai aš jau geriau rinksiuos, tai žinau, lygiai taip pat į Maldyvą irgi yra tų variantų nebrangių ir negu... Ne 5 žvaigždučių viešbutis. Ne, nu tai kaip ir sakiau, yra tokių variantų, kur naktis 10 000 eurų kainuo. Yra tokių variantų, kur visą kelionę susiplanuoju iš 2 000 eurų. Tai čia tiesiog reikia ieškoti, žiūrėti. Jolanta sako žinanti, kas yra moteriškas pavydas ir apkalbos, tačiau visiškai nekreipia į jas dėmesio. Tai ar... Dar galim išgirsti apie jūsų sužadėtuvės, vestuvės, dar kažkokius šeimynius. Ne, aš sužadėtuvę, vestuvių, tai tikrai kol kas nėra. Sako, čia abipusis susitarimu? Ne, čia, nu, na kaip, čia ne tai, kad susitarimas, bet, nu, tiesiog ne, tų temų nerutuliojam. Gyvenam yra gerai dabar, kaip yra, o gyvenimas parodys, kaip bus toliau. Šiandien tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Susitiksime po savaitės. Iki.